Labas rytas. Labas rytas. Jau pamoka? Taip. Aš neturiu namie žintu, dėl bijojau pavėluoti pamoką. Tai gerai, kad turi puikius klasės draugus ir mes tau galime pasiūlyti išeitį. Taip. Į balsą reaguojantį žadintuvas. Galima pasirinkti kalbą. Nustatyti skambėjimo laiką balsu. Jums ištarus išsijungti, žadintuvas baigs skambėti. Pasakys po 5, 10 ir taip toliau minučių, žadintuvas vėl pradėtų skambėti. Gal žinai, kur šiandien rūpi? Nežinau, turbūt kaip visada pavėluos. Ką, nesitikėjot? Dabar aš turiu naują žadintuvą. Ir daugiau nepavėluosiu. Tai tu kieta. 21 amžius atgyjo. Nepavėluok ir tu įsigyk žadintuvą reaguojantį balsą.